Sinoptikai praneša, kad šiąnakt bus debesuota su pragiedruliais, be žymesnių kritulių, vietomis plikledis. Didžiojoje šalies dalyje temperatūra nukris iki 1-6 laipsnių šalčio, pajūryje bus 0-3 laipsniai šilumos. Sekmadienį oras subjurs. Visoje šalyje kris šlapdriba ir sniegas, galima lijundra, keliose plikledis. Vėjas pietvakarių 9-14, vietomis gūsiai iki 15-20 metrų per sekundę. Oro temperatūra svyruos nuo 2 laipsnių šalčio rytinėje pusėje iki 4 šilumos pajūryje. Pirmadienį vėjas dar labiau sustiprės. Pajūryje galima audra. Visoje šalyje kris šlapdriba ir sniegas. Temperatūra bus artima nuliui. Antradienį giedrisis ir šals, o paskui sulauksime naujos kritulių dozės. Didžiojoje šalies dalyje žadamas sniegas ir lengvas šaltukas, o pajūryje išliks teigiama oro temperatūra. Ten lis arba kris šlapdriba.